Nuo to laiko jau pasikeitė. Dar nėra 2 metų. Jau nebėra kaltinimų. Jau aš išeinu į gatvę, aš matau žmonių šypsenas. Aš nebespėjau skaičiuoti, žmonos, per žmoną man perdodamo tų sveikinimų, palinkėjimų. Kaip lakūnas buvęs pilotažnikas, kai tu turi akis pakaušį, praktiškai, kai reikėdavo išeiti į gatvę po to perversimo. Nu, pastebiu aš tuos žvilgsnius, kokie buvo tada ir kokie yra dabar. Jie visiškai skirtingi. Viskas keičiasi. Aš tikrai nenorėčiau kalbėti apie savo taktinės arba kažkokias tai strateginės veiksmus, bet aš sieksiu, kad visi tie kaltinimai dingtų. Aš sieksiu dalyvauti rinkimus. Aš sieksiu prezidento posto ir aš sieksiu, kad ta programa, kurią aš galvoju, iš tikrųjų yra labai reikalinga, kurią galvoju labai reikalinga Lietuvai, būtų įgyvendinama. Ir dar daugiau. Aš sieksiu, kad prezidentui būtų suteikti įgaliojimai. Ir kad jis galėtų nepasislėpti žmonių nugarų ir pasakyti, jie blogai daro. Kad jis turėtų įgaliojimus spręsti savo vadovavimus valstybės klausimus. O neslėptis, aš iš šono žiūriu, o jūs esat blogi. Štai ko aš sieksiu. Jūs rimtai tikite tuo, kad jūs grįšite į prezidentūrą? Taip. Kuo remiasi šitas jūsų įsitikinimas? Kad jūs sugrįšite? Niekas negimsta iš neteisybės pasaulyje. Niekas negimsta iš neteisingumo. Ir negalima statyti ant tokių pamatų toliau valstybės. Negalima. Ir ką jūs tada padarysite su šitais veikėjais, kurie su jumis taip elgėsi negailestingai, nežmoniškai ir žiauriai? Jūs ką, už gerklės jos paimsit sugrįžęs? Ne, bet kokiu atveju, kaip nekeista skambėtų, aš sakau, aš dar kartą kartoju, aš esu katalikas, aš jiems esu atleidęs. Jūs manot, jie patikės? Aš žinau, kad jie nepatikės. Aš žinau, kad nepatikės. Bet aš visiškai nekalbu dabar politiškai, kad nebūtų toliau puolimo ten prieš mane, jeigu aš jiems atleidau ir panašiai. Aš ne apie tą kalbu. Aš kalbu kaip žmogus. Kaip žmogus. Nes neatleidus, neįmanoma gyventi toliau. Bet lygiai taip pat noriu pasakyti. Kiekvienas žmogus Lietuvoje turi gyventi ir atsakyti pagal įstatymą. Jūs žinot ką, jie toks yra neįtikėtinas paradoksas. Jie norėjo jūs sunaikinti, ar ne? Ir kai jūs turbūt atėjot, jūs nebuvo toks ryštingas, kai dabar, kai atėjot į prezidento postą, ar ne? Bet jie perlėda jūs per siaubingą mėsmalę ir iš jūsų turbūt padarė ryštingą žmogų, ką? Na, ryšto neužtenka man, aš taip galvoju, kad iš tikrųjų gal jis ne visuomet pasirodo. Bet aš turiu menį, kad jūs dabar turbūt imtumėtės tokių veiksmų, kuriems anksčiau nebūtumėt ryžęs. Manau, kad taip. Bet žinot, aš atleisk, kad galbūt labai niūriai formuluoju, bet jų vietoje aš tikrai susirūpinčiau, ką su jumis daryti, būtent dabar. Viskas yra Dievo rankos. Žmogus turi tik tai dirbti ir tikėti. Ir kuo daugiau jūs panaikinsit, kuo daugiau panaikinsit ir kuo aukštesnių lygių jų kaltinimus jums prikabintus, tuo jūsų padėtis bus pavojingesnė. Aš jums linkiu tikrai šviesios ateities, bet turėkite tai omenyje. Dėkui.